Sveiki, norėčiau pristatyti Amber programėlę. Amber programėlės yra skirta piliečių mokslui. Angliškai tai yra vadinama citizen science. Piliečių mokslas yra reiškinys, kuomet duomenys yra renkami paprastų žmonių, kurie nėra ekspertai. Visame pasaulyje duomenys apie paukščius, apie vabzdžius yra daugiausia renkami žmonių, kurie nėra ornitologai ar entomologai. Amber programėlė suteikia galimybę žmonėms rinkti duomenis apie užtvankas ir kitus upėse esančius dirbtinius barjerus. Įsijunkite programėlę ir nufotografuokite objektą. Nurodykite hidrotechninio statinio tipą, taip pat nurodykite jo aukštį ir kitus prašomus duomenis. Komentaruose galite palikti informaciją apie žuvitakius, statinio ar tvenkinio būklę. Tokiu būdu mes galime papildyti Lietuvos užtvankų inventorių trūkstamais duomenimis. Dalinkite šią programėlę ir dalinkite šio vaizdo įrašu ir stebėkite, kaip duomenys apie užtvankas auks Amber žemėlapyje.